Kai pas mus jų labai nedaug, labai galim džiaugtis. Tai tikri Gabrielės Petkevičaitės bitės rankraščiai, kuriuo šiandien rašytojos gimimo dieną, jei ne karantino suvaržymai, panevežiečiai galėtų pamatyti gyvai. Tačiau tai bus galima padaryti greičiausiai tik po karantino, tuomet bus atverta ir nauja Gabrielės Petkevičaitės bitės erdvė mažiesiems, kur bus ir tikri rašytojos buities daiktai. Eksponatų daug bus paslėptų, bus planšetės, kuriuose bus skaitmeninis turinys, bus daug tikrai įdomių dalykų. Tai yra 7 ruodai, kurie atskleis bibliotekos senųjų spaudinių fondą nuo pat 1713 metų, kada išleista pirmoji seniausia pas mus saugoma knyga, iki 1940-ųjų yra, aišku, ypatingas dėmesys bitei, jos aplinkai, tai yra nuotraukos, leidiniai, namų aplinkos daiktai iš Panevėžio kraštotyros muziejaus, kurie mes esam be galo dėkingi, gaunam panaudai, stalą, pakojį, kėdę ir radio aparatą, kurie, manau, tikrai puikiai įsikomponuos ir jaunimas matys, kaip bitė rašė, kūrė, dirbo, gyvendama Panevėžyje Šventos Zitos gatvės namelyje. Idėja ta, kad moksleiviams, jaunai auditorijai parodyti Gabrielę Petkevičaitę bitę ir mūsų bibliotekos senųjų spaudinių lobyną. Per bitę, per jos asmenybę, per jos idėjas parodyti tai, ką reikia branginti, kaip reikia gyventi, kaip galima gyventi, nes neatsižvelgianti tai, kad sveikata silpna, tačiau dvasia gali būti stipri ir padaryti daugybę darbų. Tačiau iki tol, kol bus galima patekti į apskrities bibliotekos erdves, kolektyvas kviečia 160-asias rašytojas gimimo metines paminėti virtualiose veiklose. Virtualiame portale galima bus testus spręsti įvairius, virtualias parodas lankyti. Šalia visų parodų, aišku, bus ir susitikimai. Ir kovo 30 dieną vienas svarbiausių susitikimų. Tai bus pristatoma knyga Onos Suvoverienės Bajoraitė Gabrielė. Ir ten šnekės garsios Lietuvos moteris ir pristatys šią knygą. Nuo kovo 18 dienos startuoja virtualūs dalykai, o visus metus bus įvairių veiklų, nuo kelionių, reportažų, Gabrielės takais, apie jos bendražygius. Ir metus norėtumėm užbaigti gruodžio 1 mokslinę konferenciją su Kauno Vytauto Didžiojo universitetu ir Lietuvių išeivių institutu, ir ten kalbėsim apie pilietinę visuomenę. Vardas mūsų pareigoja. Esam Gabrielės Petkevičaitės bitės biblioteka, vienintelė mieste ir apskrityje turinti tokį vardą. Tai 160 prieš 100, prieš 10 metų judėjo visa Lietuva, švęsdama bitės 150-asias gimimo metinės. Mes turim regalijas, kur tuo metu buvo skelbiama ir kaip nacionalinė vertybė, ir kaip šimtmečio moteris. Na, šiais metais turbūt tyliau, bet viskas persikėlė į tokią kitokią erdvę, truputėlį tylesnę. Bet mes minim, mes švenčiam. Veiklų ir iniciatyvų taip pat netrūks ir Panevėžio rajone. Biblioteko Facebook paskyruose pristatysime žymios kraštietės gyvenimą ir darbus Lietuvai. Su rašytojos kūryba supažindins aktorės Astos Preidytės skaitami tekstai. O vaikučius kviečiame kurti atvirutes Gabrieliai įvairiomis skaitmeninėmis technologijomis. Tai gali būti ir kompiuteriu, ar planšete, ar 3D grafika. Taip pat Smilgių seniūnijos įstaigos Gabrielės Petkevičaitės bitės 160-osios gimimo metinės pažymės įvairiais kūrybiniais sumanimais. Kultūros centras kuria spektaklį, gimnazija rengia protmūšį tėvynei ir žmogui, o Smilgių viešoji biblioteka kvies į bitės taką. Bus sudarytas maršrutas bitės takais ir vyks žaidimas bitės draugas. O gegužės mėnesį Puziniškyje Gabrielės Petkevičaitės bitės literatūrinės premijos teikimo šventė šiemet bus, aišku, išskirtinė, skirta gražiam jubiliejui.
Bibliotekos kviečia sekti informaciją, aktyviai dalyvauti veiklose, o sumažėjus sergamumui ir atsiradus galimybei aplankyti Panevėžio apskrities Gabrielės Petkevičaitės Bitės biblioteką, pamatyti tikrus rašytojos užrašus, laiškus ir kitą.